Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš jau nesakau, kad esu Skirmantas Malinauskas. Jei žiūrite šį epizodą, nebijotinai, tai žinote, esu dėkingas visiems jum, mano darbdaviam, jūsų dėka visą tai įmanoma. Taigi, važiuojam. 30, 20, 10 metų, 5 metus guli nauji neišpakuoti daiktai, turto vienetai, kurie niekam nenaudojami. Mes esame labai turtinga valstybė ir aš tai sakau su šypsena. Mes esame turtingesnė valstybė negu Jungtinė karalystė, Vokietija, Skandinavija, šalis. Jūs tai išgirsite ir išgirsite ne iš manęs. Tikrai Europa taupo tame, pradedant Šveicariją, kuri ypač taupo pinigus. Ir nežinau, baigiant Estiją, ta pati Estija, mums pavyzdys laiką, jie irgi gan viską skrupulingai susiskaičiavę yra ir netiduoda už dyką. Man tai labiausiai primena auksinių šaukštų skandalą, jeigu atvirai, tai ką jūs dabar pamatysite ir išgirsite. Ir dar vienas dalykas, aš pradėsiu net ne nuo pačios problemos, aš pradėsiu nuo COVID-o, kai tik tai prasidėjo visa tai, man teko vadovauti visuomenės informavimo grupiai, aš buvau įtrauktas į ekstremalių situacijų koordinavimo komisiją, teko būti nuo pirmo posėdžio tenai. Lietuvoje dėl koronaviruso jau paskelbta ekstremali situacija. Ką tai reiškia, ką darysime, jeigu situacija dar pablogės, kalbame su premjero patarėju Skirmantu Malinausku. Sveiki. Labas vakaras. Socialiniuose tinkluose plinta žinia, kad jau turime vieną koronaviruso mirtį iš Panevėžio Respublikinės ligoninės. Ar girdėjote, ar matėte? Ne. Mums reikėjo kurti tas papildomus pajėgumus, taip pat ir BPC, bendrajam pagalbos centrui. Kaip visa tai vyko, jūs to dar nežinote, aš nei kiek nebejoju, apie tai dar nebuvo kalbėta, aš pradėsiu nuo to. Tada jūs suprasite, kaip valstybė tvarko savo ūkį ir tada mes pradėsime kalbėtis apie kitus dalykus, kurie galbūt kai kuriem iš jūsų pasirodys menki ir neverti dėmesio, o kažkas netgi supyks, nes sakys, jūs kalbat apie mane, nes aš elgiuosi lygiai taip pat ir aš to taip pat pasinaudojau, ar čia kažkoks nusikaltimas. Aš nežinau, ar tai nusikaltimas, bet tai yra milijonų. Dar daugiau šimtų milijonų klausimas. Iš jų atėmiau milijonus, bet jie prie manęs dar neprisikasė. Nevykėliai šikniai. Dar daugiau, netgi tais atvejais, kai reikėjo surasti keli šimtus, nežinau, kompiuterių, stotelių ir panašiai, tam, kad būtų skubiai COVID-o kontekste įrengtas naujas darbo vietos, valstybė buvo nepajėgi to padaryti. Jėzau Kristau. Ne, niekada taip nebūna. Būna, tikrai būna. Kai atsitiko koronos čia pas mus tas įvykis, mums paskambino vieną dieną žmogus iš Kauno greitosios pagalbos stoties ir pasakė, kad jam reikia kompiuterių išsinomuot. Mes galvojom, gal tiesiog reikalingi kompiuteriai kažkam projektų greitosios pagalbos. Sakom, tai galim per savaitę porą surinkti kompiuterius ir juos pateikti jums. Jis sako, čia reikia šiandien kompiuterių. Gal 60 darbo vietų dabar neatsimenu. Tai mes iš esmės supratom, kad čia nebejokinga jau, kad tikrai reikalinga įrengti koronos liniją tą visą. Tai per, iš esmės per parą jau didžią dalį padarėm kompiuterių, o po to dar sekmanį berods dirbom, suvažiavo darbuotojai, kad galėtume jau sekmanį atiduoti likusius, reiškia, pirmanį jau, man atrodo, pilnai startavus buvo linija. Ir su kuo mes susidūrėm, kad valstybės įmonė kreipėsi ne į kažkokią valstybinę įmonę, kažkokią įstaigą, kuri gal turi laisvų kompiuterio darbo vietų kažkokių, kurios nėra įdarbintos, bet kreipėsi į verslą, kaip pati valstybė turi 100 000 kompiuterių iš esmės. Ir verslas mes ten už simbolinę gal centą berods išnomavom, 13 000 eurų vertės nuomos sutartį pasidarėm su valstybinė įmonė. Ir kas įdomiausia buvo, tuo momentu trūko ir kompiuterių, kuriuos mes pateikėm, bet ir trūko telefonų, IP stotelių vadinamų. Ir mes tuo metu žinojom vieną valstybinę įmonę, kuri mums nenorėjo parduoti tų telefonų, tiesiog mes per mažą kainą pasiūlėm. Ir mes kreipėmės į juos ir sakom, čia tokia situacija, reiktų jiems telefonus paskolinti, bet jie atsisakė tai daryti, nes tiesiog sako, nu, negalim nieko daryti, mums nieks nieko neleista ir taip toliau. Taip sakant, neįvyko tas sandoris tarp valstybinės ir valstybinės įmonės, tai Kauno greitosios pagalbos stotis kažkur rado pas kitą verslą, kuris, kaip aš įsivaizduoju, tiesiog paėmė darbuotojų stoteles ir davė, tiesiog darbuotojai sėdėjo be stotelių. Tai taip vat ir susirinko tą visą
telefono linija iš esmės, su kompiuteriais, monitoriais, telefonais, kėdėms, stalais, iš esmės net kėdžių ir stalų negavo iš privataus verslo. Skambučių pasitaiko labai įvairių pagalbos centre. Dėl to, kad mes sukūrę esame sistemą, kuri labai primena sovietinę sistemą. Jūs prisiminat, kai na, tiesiog būdavo garbės reikalas iš kokio nors vietinio kolūkio kažką pavogti, išeidinėjant ar ne, arba iš kokios gamyklos kokį varžtą išnešti, paskui panaudoti namuose kur nors, taisant mašiną ar panašiai. Na, buvo sakoma, žinot, tokiu būdu su sistema kovoji, man atrodo dabar su sistema kovoti nereikia, bet mes išgirsime iš tikrųjų, kad kai kurie klausimai, kalbant apie valstybės ūkį, yra sprendžiami tokiu būdu. Mes pasikalbėsime apie informacinį saugumą, apie tai, kaip yra saugomi tokių institucijų kaip muitinė, policija, energetinės įmonės, ministerijos duomenys. Mes pamatysime, kaip teorija skiriasi nuo praktikos. Mes pamatysime, kaip valstybė valdo savo pinigus. Aš turiu daug pinigų. Ne. Kodėl Lietuvoje pardavinėjama štai per aukcionus labai dažnai kompiuterinė technika kilogramais? Na, neįtikėtina, bet būtent pagal svorį. Jūs sužinosite, kodėl išsivyščiusios vakarų valstybės, tikrai turtingos valstybės, Jungtinė karalystė, Skandinavija, jos mokyklose visada perka tik tai panaudotą kompiuterinė technika. Dėl to, kad vaikam tikrai nereikia labai galingų ir naujų kompiuterių, dėl to, kad tai yra aplinkosauginis klausimas, kodėl mes turėtume teršti gamtą, mesti pakankamai naują ir naudotiną techniką. Na, galų gale vaikai ir patys yra linkę gadinti tuos kompiuterius, tačiau Lietuva yra turtingesnė valstybė. Čia mes vis iš naujo leidžiame didžiulius pinigus, perkame. Nebejotinai yra didžiulė terpė korupcijai, būtent per tokius pirkimus yra daugiausia piknaudžiavimų. Kartais taip atrodo, žinot, mes žiūrime į didelius pirkimus, mes žiūrime į sandorius, kurie iš tikrųjų sukelia labai daug abejonių. Na, pavyzdžiui, žemės sklypai, nekilnojamas turtas, kuris staiga per keletą metų atsidūręs kokio nors ten politikos sūnaus rankose pabrangsta keletą kartų, ar ne? Tai yra skandalinga, be jokios abejonės, tai yra neūkiškumas, man pačiam teko kažkada daryti epizodą apie Vilniaus koncertų ir sporto rūmus, kas darosi su rekonstrukcijų kainomis, kaip jos tiesiog per keletą metų astronomiškai išauga. Nenoriu viskam užbėgti už akių, tema man pasirodė įdomi, nors iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, kad nėra apie ką kalbėtis. Tikrai yra. Daugumos civilizuotų šalių valstybinėse įstaigose yra įdiegta vienokia ar kitokia, kuo labiau aplinkai ir valdiškoms lėšoms draugiška, senos technikos utilizavimo sistema. Jos dažniausiai sudaromas taip, kad kuo mažiau žalotų aplinką ir kad nebenaudojamas turtas būtų atnaujinamas kuo mažesnė kaina, o senasis, jei įmanoma, pasitarnautų visuomeniai. Aptarkime ir palyginkime, kaip su pasenusia technika tvarkosi Lietuvoje ir užsienyje. Nu, sveikas. O, labas. Ką čia darai? Ai, nežinau, čia žiūriu. Spalvos kažkokios neryškios. Galvoju, gal čia mygtukais kažkaip, žinai. Blogai monitorius veikia. Tai nauja, pasiim, ką tu čia vargsti? A, jo, rimtai? Bet kad jisai metų senumo gal tik tai. Eik tu, aš žinau, ką savaitę pasiemu po naują. Jo? Žinai, galvoti kažką ten, tik jeigu galima apmokat, eik tu pasiimk ir viskas, nu. Zitai va paskambink ir viskas, nu. Nu jo, gal taip ir padarysiu aš. O. Gerai, veikia. Gal antrą reikėtų? Aš šiaip būtų gal geriau du. Nu labas, Zita, klausyk. A galėtum dar vieną man monitorių? Nu tai gavau, bet būtų gerai du, žinai. Koks skirtumas, jeigu galima, tai ko ne? Akivaizdu, kad funkcionalioje institucijoje pasenęs prietaisas ar jo dalys retai kada būna visai nebepanaudojamas, dažniausiai tiesiog produktyvumo atžvilgiu nebeatlieka anksčiau implementuotos funkcijos. Svetur daug kompanijų turi sutarimus su nepelno siekiančiomis organizacijomis, kurioms padovanoja savo seną ar nebenaudojamą techniką, kuri toliau naudojama kitų, nes vis dar geba atlikti ar būti pritaikytos kitam darbui ar funkcijai.
Jungtinėje karalystėje tokių labdaros kompanijų apstu. Jas visas remia begalės privačių ir viešų organizacijų. Pavyzdžiui, šios labdaringa veikla užsiimančios kompanijos elektronikos donorais tapo Oksfordo universitetas ir Škotijos valdžia. Ši ir kitos panašios organizacijos jiems patikėtus prietaisus, jei reikia pritaiko, atnaujina, sutaiso ir aukoja viso pasaulio šalių mokykloms, vaikų namams, senelėms, ligoninėms ir taip toliau. Panašiai ir kitose šalyse, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose. Čia valdžios institucijų administracijos savo nebenaudojimus prietaisus talpina į atskirą valstijoms priklausantį puslapį, kur patvirtintos mokyklos gali prisijungti ir išsirinkti trūkstamus mokymosi įrankius. Tokiu būdu mokyklos sutaupo pinigų, gali juos skirti kitiems poreikiams, o mokiniai gauna prietaisus, kurie padeda jiems mokytis. Norėdami saugoti aplinką ir išnaudoti daiktus iki galo, panašiai daro ir Kanada. Valdžios organizacijos ne tik pačios yra įpareigotos savo prietaisus paaukoti, bet ir turi to skatinimo sistemą kitiems, labdaros organizacijoms ar mokykloms savo nebenaudojimus kompiuterius, spausdintuvus, planšetes, mobiliuosius, monitorius, kabelius, laidus ir kitą elektroniką aukojančioms kompanijoms taikomas mokesčių lengvatos. Prie tokių iniciatyvų prisideda vis daugiau institucijų ir kompanijų. Vieni senstančius prietaisus bando atnaujinti, pridėti galios, sutaisyti ar net pirkti jau naudotus daiktus. O visame pasaulyje augant sharing economy verslui, vis daugiau galime pamatyti organizacijas techniką nuomojantis, kai jos nebereikia tiesiog gražinant tai kompanijai, kuriai ji priklauso, kuri tai nuomoja kitiems, atnaujina ar kai kurias to dalis atiduoda perdirbti. Lietuvoje irgi esti panaši idėja, prie kurios gali prisijungti įvairios įmonės ir fiziniai asmenys. O kok daiktus remia Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Tiesa, čia sistema per daug paprasta, jog būtų itin funkcionali, kaip anksčiau minėtos. Ji tiesiog suveda žmogų, kuriam reikia kažkurio daikto ir tą, kuris turi jį duoti. Todėl abejoju, ar įmonėms patogu laukti, kol kažkurio nebenaudojimo prietaiso kažkam prireiks. Nuo 2008 veikianti organizacija skelbė išdalinusi beveik 7000 daiktų. Liūto dalį visų paaukotų daiktų sudarė fiziniai asmenys, kas nėra labai dideli skaičiai. Ir populiarumo tokioms iniciatyvoms tikrai trūksta. Taip jau yra, jog Lietuvos valstybinėse įstaigose populiaru naudotą techniką iškart atiduoti perdirbti, nors apie tai net sunku rasti skelbiamos informacijos. Nupirkus naują, senąją tiesiog išveža kilogramais, nelabai gilinantis į atiduodamų daiktų turinį. Galima daryti prielaidą, kad dar veikiantys prietaisai arba iškeliauja į elektronikos sąvartyną arba būna perimti privačiam naudojimui. Turbūt nors kartą esate iš ko nors girdėję, kaip koks draugas ar giminaitis parsinešė valdišką daiktą namo. Toks valstybinio turto valdymas tikrai nėra labai skaidrus, ekologiškas ar lėšas tausojantis. Vien fizinis asmuo nustojęs naudoti dar veikiantį prietaisą, visų pirma jį parduos ar atiduos kito naudojimui. Tačiau valstybinės įstaigos, aukas ar aukcionus tokiems daiktams įsigyti daro itin retai. Kadangi tai valstybės turtas, daug patogiau tampa jį nurašyti, nežinia kaip atsikratyti ir tiesiog dirbti su nauja įranga. Nors pavyzdžių užsienyje tikrai turime, toli žvalgytis nereikia. Tikėtina, kad implementavus skaidresnę ir ekologiškesnę turto disponavimo sistemą, Lietuva galėtų sutaupyti begalės lėšų ir nemokamai aprūpinti tuos, kuriems to tikrai reikia. Šiuo sudėtingu laikotarpiu didelį iššūkį patiria daugiavaikės šeimos. Galiu pateikti keletą pavyzdžių, kada šeimoje yra 8 vaikai ir dalinasi vienu kompiuteriu, vaikai įvairaus amžiaus. Na, vieną dieną vienas vaikas jungiasi pamokas, kitą dieną kitas, namų darbus daro taip pat pasidalindami. Tiesa, mokykla davė vieną kompiuterį, vieną mokytoją atidavė padėvėtą savo. Sunku dirbti ir na, ne tik tais tokiams didelėms šeimoms didelėms, aišku, be abejo, ir vaikai, jeigu šeimoje yra 3 vaikai, taip pat yra problema, o kompiuterį nusipirkti nėra taip paprasta, ne kiekviena šeima atrastų papildomų lėšų pagerinti tas sąlygas vaikams. Mano pašnekovas šiame epizode yra Arnas Bebrauskas, jaunas vaikinas, kuris kažkada su savo verslo partneriu pradeda smulkų verslą, tai yra perka naudotus kompiuterius, bando juos perpardavinėti čia Lietuvoje
sukuria bendrovę IT Max. Arnas pradeda dirbti visoje Europoje, kažkur perka, kažkur parduoda. Dabar jo įmonės apyvarta yra daugiau negu milijonas eurų. Ir jisai sako, kad na, Lietuvos rinka buvo praktiškai pamiršęs iki Snoro banko bankroto ir po to įvykusio būtent to banko valdytos technikos aukciono, kuriame jisai sudalyvauja, sėkmingai sudalyvauja. Vėlgi prisiminkime, kad Snoro banko bankroto administratorius nėra lietuvis, visko rūpinasi užsieniečiai. Na ir matyt, jų požiūris yra labai paprastas, kad na, jeigu yra turtas, reikia pasižiūrėti, už kiek jį galima parduoti. Neišmesti, ne patiem ieškoti, kas pasiūlys kokią nors menką kainą, kad tik atsikratytume ir pasidėtume pliusiuką, jog įvykdyta procedūra, bet iš tikrųjų realiai pasižiūrėti, kokią naudą akcininkam, kreditoriam šiuo atveju gali atnešti štai šitas valdomas turtas. Ir toliau jau Arnas pasakoja su tais stebuklais, kuriais susidūrė čia Lietuvoje, ir mes galėsime pagalvoti, kodėl tie stebuklai vyksta ir kiek tie stebuklai mum visiems kainuoja. Ir taip per daug nesiblaškydami tiesiog prekiavom su vakarais, o toks lūžis įvyko, kai kreipėsi mūsų Noro bankas ir paprašė nupirkti jų visą įrangą, kai bankrutavo. Tai vėlgi, tai pats anglų administratorius, kuris administravo tą bankrotą, jisai paprašė, kad tos įrangos atsikratyti pirmiausia, po to jau imtis nekilnojamo turto. Tai jie greit su mumis susisiekė ir viskas nuo to prasidėjo. Tai mes didžią dalį tos elektronikos Noro banko nupirkom per aukcionus gyvus viešus. Ir tada pamatėm, kad gal yra kažkoks potencialas. Bet vis tiek dar kažkaip labai į tai nesigilinom, kol vieną dieną netvežė privatus žmogus serverių paletės, kurios norėjo parduoti, kadangi nelabai perkam iš privačių žmonių dėl saugumo, kad sunku nustatyti, ar tai nevokti daiktai netyčia, vakaruose nelabai norim sugadinti savo vardą, tai bandom kaip įmanom patikrinti, kad daiktai, kurios parduodam, yra tokie, kokie priklauso. Ir kadangi serveriai buvo švarus gražus, tai nusakė, kad jie yra iš tikrai geros serverinės, kurių Lietuvoje yra ant pirštų galima suskaičiuoti. Ir dažniausiai ta paslauga kainuoja nemažai laikyti tenais tos serverius. Sakau, iš kur tie serveriai? Nu, žmogus nelabai norėjo pasakyti, bet po to pasakė, kad tiesiog yra iš valstybinės įstaigos, kuri juos išmetė utilizavimui. O IT personalas, kadangi matė, kad yra geri serveriai, juos pakeitė kitų metalo laužų, pridavė, kadangi vyroje Lietuvos Respublikoje tokie keitimai iš vienetų į kilogramus, tai buvo labai nesudėtinga parduoti, padaryti yra, kitaip sakant, turi Ferrari ir jį pakeitė žyguliu sveriančiu tiek pat, Ferrari pasiėmė savo sandėliuką, o žyguliu priduodė. Buhalteriškai viskas tvarkinga, niekas nenukentėjo, o Ferrari pastatė sandėliukę. Tik tais iš esmės iš tikrųjų nukenčia valstybė, nes negavo tų pinigų. Manai tai įmanoma? Žinoma, ne. Užsienį dažniausiai viskas yra parduodama aukcionuose, reiškia, yra padaroma minimali kaina ir parduodama viskas viešam, gerai žinomam aukcione, kur yra daug didelis dalyvių skaičius, kad būtų nustatoma teisinga rinkos kaina tai dienai. Tai tiesiog išstatomi yra kompiuteriai, sakykime, turi kokį 300 vienetų kompiuterių, jie yra pastatomi aukcionė ir įmonės, privatus asmenys stato savo statymus ir kas daugiausiai pastato, pasta ir išvyksta. Parduota, mama. Lietuvoje yra biškiai viskas kitaip. Yra dažniausiai pavieniai aukcionai, kokia Tauragiai, pavyzdžiui, Tauragė skelbia savo aukcioną, ten nelabai turbūt kas ir girdės apie tą aukcioną, reklama turbūt išeina tik tais vietiniam dienraštį, nes taip įstatymas berods nurodo, kad reikia kažkur ten paskelbti. Ir tie daiktai dažniausiai būna taip pat parduodami, pradinė kaina būna didesnė negu rinkos kaina, o pagal visas taisyklės, jeigu du ar tris kartus aukcionas neįvyksta, nieks nestato, tos jau daiktus galima utilizuoti. Pirmiausia, iš tikrųjų, jeigu jau galvoti logiškai, kam reikalinga daiktus utilizuoti, tai yra tiesiog sunaikinti, žymiai geriau juos būtų parduoti už bet kokią kainą. Tai yra, tu tiesiog statai aukcione 1 eurą ir tu pasistengi, kad apie tai žinotų kuo daugiau žmonių, jie ateina ir konkuruoja. Tai yra, net jeigu tu gausi 1000 eurų, bet kuriuo atveju tai bus plus 1000 eurų ir tas daiktas dar kažkam atneš naudos. Jeigu tu išveži utilizuoti, tu greičiausiai negausi nieko, kartais gali būti, kad tau teks primokėti už tai, kad daiktas būtų tinkamai sunaikintas.
Dabar, kodėl yra tokia sistema, kad labai daug valstybės institucijų iš karto deda didžiulę pradinę kainą ir aukcionai keletą kartų nevyksta, kol galų gale taip ir nepardavus kompiuterinės technikos ją tiesiog išvežama utilizuoti. Dėl to, kad tai labai apsimoka pačiom institucijom. Ką tokio mes padarėm? Ar darom? Kai tu veži daiktą utilizuoti, tu iš principo gali išsirinkti, kas tau pačiam yra reikalinga, viskas sveriama kilogramais, tai jeigu tu gali atnešti, na, pavyzdžiui, vietoj trijų naujų plokščių monitorių vieną seną, kuris sveria tiek pat, iš principo tu gali sakyti, valio, aš su tiek kilogramų, kiek buvo numatyta, tiek mes ir utilizavome. Tas pats yra su bet kokia kita technika ir bet kokiais kitais daiktais, na, pavyzdžiui, su tais pačiais telefonais. Sveiki susirinkę į mūsų aukcioną. Džiaugiuosi, kad taip gausiai susirinko šį kartą mūsų aukcione. Tai turime tikrai įspūdingų prekių ir, na, tikiuosi, kad kažkurią iš jų nusipirksit. Pradėkim nuo pirmos. Telefonas, na, nenaujas, 5 metai. Mygtukų nėra, įskilęs ekranas. Pirminė suma 10 000 eurų. Galbūt kažkas pasiūlys daugiau. Ne, niekas nesiūlė. Gerai, lieka mums kita prekė. Tai tokios įspūdingos. Bet kokios ausinės, baltos. Į kairę, į dešinę ausį galite užsidėti laisvai. Pradinė suma tik tai 50 eurų. Ar kažkas daugiau galbūt nori pasiūlyti? Ne, daugiau nei 50, ne. Na ir dar viena prekė. Labai gera. Čia tai tikrai nenaudota. Neseniai išpakuota žvakė. Galbūt, na, kažkas pasiūlys daugiau negu 20 eurų. Na, nieko nebeliko. Supratau. Taigi, labai dažnai žmonės yra tiesiog suinteresuoti. Žiūrėkit, jeigu mes utilizuosim, dalis tų daiktų, kurie yra puikiausiai tinkami naudoti, liks mum. Jeigu mes neutilizuosim, o pardavinėsim, gali kilti problemų. Kodėl? Todėl, kad atvažiuos pirkėjas, todėl, kad reikės tada parduoti iš tikrųjų tai, ką tu ir turi parduoti, kas pas tave yra balanse. Tu turėsi dar atsakyti už tai, kad tas daiktas iš tikrųjų būtų būtent toks. Kad aš prasmėgčiau. Kai yra labai maži daiktų naudotojai, ar ne, na, pavyzdžiui, kokia nors savivaldybė galbūt turi keliasdešimt kompiuterių, kurių tarnavimo laikas baigėsi ir nuo juos būtų galima kažkur kitur panaudoti, galbūt jau nebe savivaldybėje. Aišku, jai yra sudėtinga ir skelbti apie tai ir daryti aukcionus ir panašiai. Ir čia yra vėlgi pasaulinė praktika. Realiai ūsienį dažniausiai būna centralizuotas. Yra kažkokia įstaiga, kuri aptarnauja visas savo valstybinės institucijas, jinai perka didelį kiekį kompiuterių ir visiems išdalina ir prižiūri tą ūkį, surenka ir taip toliau. Pas mus perka kiekvienas. Kas netingi? Tu dirb, bus pelnas, dalinsimės jį per pusę. Tinka? Niekam neįdomu parduot. Dėl to, kad norint parduot, reikia įdėti darbą, reikia skelbti aukcioną realų, reikia susiskaičiuoti daiktus, nes dažnai tas dalykas dėl kilogramų įvyksta ne tik dėl kažkokio tai sukčiavimo, bet tiesiog dėl aplaidžios buhalterijos. Kai įmonės perka viešuosiuose pirkimuose, yra aiškus skaičius daiktų, sąskaitos yra, kas yra nupirkta, už kiek pinigų, bet kai jau praeina kažkoks laiko tarpas, kažkur tie duomenys dingsta ir finalė nieks nežino, ką turi, už kiek pirko, kokia vertė likutinė, ir kai mes paprašom, gal gali sąrašą atsiųsti, sako, neturim, tai kartais patys važiuojam apsižiūrėtų daiktų. Dažnai tai netitinka visiškai logikos, kas turėtų būti, nes jeigu pirkimai yra vykdomi ir perkama 1000 daiktų vienodų, o atvažiuoji į pardavimus, ten yra 1000, gal net nėra 1000, bet kilogramais turbūt atitinka svorį, bet yra padrikas mišinys įvairių modelių, įvairių daiktų, kurie tikrai nėra iš tų pirkimų, kurie buvo pirkti, tada kyla klausimas, iš kur tie daiktai atsirado. Čia per sunkus klausimas. Labai dažnai didelės įmonės, kurios turi labai daug darbuotojų, daug darbo vietų, jos stato naudotus kompiuterius, nes darbuotojai, kuriam reikalinga tik tais kažkokios minimalus kompiuterio resursai, jokia įmonė nenori investuoti dėlių pinigų, jie perka naudotą, reiškia, darbo vietą išleidžia iki 200 eurų, taip sutaupo kokius 3, 4, 5 kartus išlaidų. Tai reiškia, jeigu tu turi 1000 darbuotojų, tai galima skaičiuoti sutaupytą kiek pinigų, jeigu ten, nežinau, nuo vieno darbo vietos kokius 500 eurų sutaupai. Tai vat padaugini iš 1000, tai yra ženkli suma įmonės biudžete. Iš tiesų,
nepelnytai maži viešieji pirkimai, nedidelių verčių viešieji pirkimai yra nustumiami į šoną kaip mažiau rizikingi. Taip, dideliuose viešuosiuose pirkimuose mes turime situaciją, kai galimi tarpusą susitarimai, bet jau ten kitas lygmuo. Mažieji viešieji pirkimai, tai yra labai gera erdvė savų protekcijai, va tų tuščių sąskaitų išrašymams ir tų vadinamųjų satelitinių įmonių donavimų, tai yra puikiai erdvė, nes mažytės injekcijos, jos ne taip reikšmingos atrodo ir mažesnį dėmesį sulaukia matyti iš tų didžiųjų vertintojų. Nors kita vertus mes nusistatome čianai didžiausias rizikas, kai atliekam vertinimą. 1000 kompiuterizuotų darbo vietų, 500 000 eurų sutaupyta. Atrodo, kad tai įspūdingi skaičiai. Bet jūs dar nematėt įspūdingų skaičių, nes jie yra čia. Lietuvos statistikos departamentas kiekvienais metais išleidžia skirtingas apžvalgas ir taip pat reguliariai leidžia Lietuvos darbo rinkos apžvalgas, tai yra 20 metų leidimas, 21 metų leidimo man nepavyko rasti, bet tai netiek svarbu, nes situacija yra labai akivaizdi ir daug komentarų čia nereikia. Taigi jūs čia matote, kiek žmonių dirba privačiame ir viešajame sektoriuje. Aš noriu pabrėžti, kad ne visas viešasis sektorius yra valstybės tarnautojai, tai yra ir pareigūnai, tai yra ir mokytojai, na, visi, kurie dirba ir atlyginimą gauna iš biudžeto. Bet galite pasižiūrėti į skaičius. Taigi 19 metais beveik 370 tūkstančių žmonių dirbo viešajame sektoriuje. O dabar pasvarstykime, kiekgi kompiuterizuotų darbo vietų yra reikalinga tokiam skaičiui žmonių. Nes aš suprantu, kad jie tikrai ne visi naudoja kompiuterius savo darbe, bet tų, kurie nenaudoja, yra labai nedaug. Na, pavyzdžiui, pasižiūrėkite, mokytojai, na, nebejotinai reikia ir kompiuterinių klasių, dažniausiai mokytojai turi kompiuterius tam, kad galėtų naudotis tamo elektroniniais dieninais ir taip toliau. Medikai, turbūt nesvarbu, ar tu esi stomatologas, ar chirurgas, ar užsiemi, nežinau, kitais medicininiais klausimais, tau būtinai bus reikalingas kompiuteris. Vien tam, kad tu pamatytum įvairias rengeno nuotraukas ir panašius dalykus, kurie šiais laikais jau yra nebespausdinami ant popieriaus, o tiesiog arba ant kažkokių specialių medžiagų, bet yra tiesiog atsiunčiami elektroniniu būdu į kompiuterį. Visa tai turi padaryti valstybė, policijos pareigūnai, lygiai taip pat, na, turbūt yra žmonių, kurie galbūt nenaudoja kompiuterio, bet absoliuti dauguma turi kabinetuose tyrėjų ir taip toliau turi kabinetuose savo kompiuterius tam, kad juos galėtų naudoti kasdieniai veikloje. Mes visi pildom kažkokias formas, mes užsiemom kažkokią kasdienę rutiną, kur kompiuteris yra neatsiema šitos rutinos dalis. Ir kai mes dirbame privačiame sektoriuje, be jokios abejonės mes arba patys tuo pasirūpiname, arba tuo pasirūpina mūsų darbdavys. Kai mes kalbame apie viešąjį sektorių, be jokios abejonės valstybė turi pasirūpinti štai šiomis darbo vietomis. Ir kai mes kalbam apie 370 tūkstančių darbuotojų, jūs galite įsivaizduoti, kokios tai yra sumos. Jeigu 1000 darbuotojų gali lemti 500 000 sutaupimą, įsivaizduokite, 100 tūkstančių darbuotojų gali lemti 50 000 000 eurų sutaupimą. Tai yra suma, kurią galima išleisti kažkokiem kitiem dalykam. Įsivaizduokite per ilgesnį laiką, kai mes kalbame vien tik tai apie pirkimą ir įrengimą arba atnaujinimą darbo vietų, kokias sumas mes galėtume taupyti, nes tai nėra vienkartinės išlaidos, jos nuolatos ir nuolatos ir nuolatos atsiranda. Kadangi tai nėra Vokietija ar Lenkija, tai yra mano Lietuva, kur aš mokesčius moku ir jie pastoviai kyla dėl to, kad valstybė pastoviai trūksta pinigų biudžete, tai kilo toks klausimas, gal galėtų valstybė biudžetą pasipildyti šitomis lėšomis, skelbdamos viešą aukcioną. Tai vat, ir norėtų to viešo, kad ne mes vieni dalyvautume, kad dalyvautų visa Lietuva. Tai pradėjom tą klausimą kelti ir prasidėjo viskas nuo aplinkos ministerijos, nes galvojom kelti klausimą per aplinkosauginę pusę, nes Lietuva labai reklamuojasi kaip žiedinės ekonomikos lyderė ir taip toliau, plus kaip e-valstybė, labai stipriai išplėstos yra elektroninės paslaugos ir taip toliau, tai galvojom, pradėsim nuo šito aplinkos ministerijos, o po to jau eisim per kitas ministerijas. Tai aplinkos ministerija apsitai nesuprato, ko mes norim iš jų po ilgo pošnekėsio, tik tada suprato, kad apsirtai naudoti dalykai gali būti naudojami, tai buvo gan
gan mums naujiena, nes jie bando pritaikyti teisės aktus ES Lietuvai, kurie aiškiai nusako, kad reikia naudoti daiktus, kol dar yra naudojami. Dabar netgi šio naujas aktas, kad reikės daiktus taisyti su kokiuriom išlygom. Tai buvo gan sudėtinga bendrauti aplinkos ministerijoje, nes pasijutom, kad aplinkos ministerija nelabai rūpinasi aplinką, labiau rūpinasi tą biurokratiją. Kitaip sakant, kuo daugiau medžių nukirsti ir kuo daugiau popierių sunaudoti. Aš esu už medžius. Ir jei galima, pasakysiu kelis žodžius. Istorija, kurią netrukus matysit, yra tikra, neišgalvota. Ir net ne iš kokio piršto laužta. Bet mes maloniai buvom nukreipti į ūkio ministeriją, kad čia vis dėlto aplinkos ministerija aplinką nesirūpina ir jūs geriau eikit pas ūkio ministeriją pasišnekėti. Mes nuėjom į ūkio ministeriją, kadangi turėjom problemą, bet turėjom turėti ir sprendimą tos problemos. Tai atėjom su mintimi, kad siūlysim viską dėti ją varžytinės.lt, kuri yra valstybinė sistema varžytinių, registrų centro valdoma. Tai nuvažiavom į ūkio ministeriją ir tenais papasakom visą mintį. Jie iš mūsų taip pat nesuprato ir taip pat sakė, kad mes viską utilizuojam, ūkio ministerija viską išveža į laužyną ir mes tame nematom problemos. Bet, sakom, gal ir turėtų tie patys laužynai konkuruoti dėl tų prekių. Ne tik, gal mes nenupirksim, bet gal laužynas nupirks, bet gal sumokės daugiau už vieną negu kitas ir taip toliau. Jie klausė mūsų išpūtę akis ir po to paklausė, ar su ta e-varžytinių sistema mes kaip verslas norim įeiti rinką ir vat, valstybė siūlė savo paslaugas. Tai čia buvo keišiausia, kad ūkio ministerija nežinojo apie savo inicijuotą projektą e-varžytinių, kurį jie patys valdė kartu su registrų centru. Tai, taip sakant, valdininkam pristatėm jų pačių sistemą jiems. Tai tuo momentu buvo nejauki tyla ir jie sakė, kad jie turi susipažinti biškį su savo atliekamu darbu, kurio nežinojo, kad atlieka. Tai toliau jie mus nusiuntė, kol jie mąstė į finansų ministeriją. O finansų ministerija pasakė, kad negali įmonių įpareigoti skaidriai pardavinėti daiktų, nes ar skaidriai pardavinė turi apsispręsti kiekviena valstybinė įmonė įstaiga atskirai. Tai reiškia, skaidrumas yra kiekvieno vadovo įstaigos jau čia atskiras reikalas. Niekas mūsų nemyli. Čia reikia pastebėti, kad Arnas tą klausimą kelia ne pirmus metus. Jisai sako, kad jam teko bendrauti su ministerijų vadovais ir atstovais ir praėjusioje vyriausybėje, ir šioje vyriausybėje. Na, iš tikrųjų, tas klausimas turbūt nepakyla pakankamai aukštai, kad jį kažkas imtųsi rimtai spręsti, matyt, ir interesai nesutampa, nes interesas efektyviai tvarkytis ir sutaupyti valstybės lėšų, matyt, ne visiems politikam ir ne visiems įstaigų vadovom yra akivaizdus, kai kuriais atvejais asmeninis interesas yra tiesiog aukščiau. Na, bet dabar jau tai palikime ir dar pakalbėkime į pabaigą apie dar vieną svarbų aspektą. Tai yra, mes kalbame apie duomenų saugumą. Arnas atkreipė dėmesį, kad iš tikrųjų kibernetinės atakos, hibridiniai karai, apie tai kalbama daug viešai žiniasklaidoje. Tai yra tokios gana aukštos frazės, visa tai taip, bet Lietuvoje, kalbant apie įstaigų duomenų saugumą, sukauptų duomenų saugumą, situacija yra kiek graudesnė ir kiek paprastesnė. Tai yra būtent su sena kompiuterinė technika yra labai svarbu, kad nenutekėtų tenai tvarkyti ir saugoti duomenis. Na, kai jūs paspaudžiate mygtuką ištrinti, jums atrodo, kad jūs kažką išsignėte, bet iš tikrųjų nieko panašaus. Tai yra, net tam nereikia labai ypatingų žinių. Bet kas gavęs jūsų kietąjį diską arba jūsų nešiojamo kompiuterį, tuos neva ištrintus duomenis gali nesudėtingai atkurti. Būtent dėl to yra siūlomos specialios paslaugos. Čia valstybinės įmonės taupo, reiškia, jeigu disko vidutiniškai kaina sunaikinimo gali sviruoti nuo 5 iki 15 eurų, tai valstybinė įmonė tai yra labai brangu. Ir aš nežinau, kaip atvarko, bent jau paskutiniu metu, kai žiūrėjau žiniose šitą reportažą, tai Klaipėdoj berods dokumentus metė į atvirą konteinerį gatvėje, kur galėjai pasiimti ir pasinaudoti. Taip sakant, nebūtina brautis, jeigu reikia slaptų kažkokių dokumentų, tai reikia prie konteinerio pastovėti. Be to, jeigu ir netgi kartais veža pas į tas metalo supirktuvės tos diskus, kad sutraiškit, tai klausimas yra, ar visi diskai yra sutraiškomi.
Mes visą apskaitą turim, reiškia, jeigu 50 atvežėm, mes ir sutraiškom 50. Bet kai tu meti viską iš dėžės, tu net tiksliai negali pasakyti, ar tai buvo 55 diskai, ar 60, gali pasakyti, kad visus sutraiškėm. O kiek tie visi sunku apibūdinti skaičių? Tai reiškia, jeigu kažkas norėjo įsidėti kišenį vieną, jis laisvai gali įsidėti ir nusinešti, kuriam reikia. Kitaip sakant, manau, Rusijos tarnyboms gauti duomenų slaptų iš Lietuvos įstaigų yra jokų darbas, net nereikia hakerio įsibraut kažkur, tai, kaip sakau, reikia pastovėti prie durų ir palauk, kol tau išneš kas nors duomenis. Prieš pradėdamas kryžiaus žygį, prisiminkite, su kuo turite reikalą. Čia klausimas labai paprastas. Tai yra, ar valstybinės institucijos apie tai pagalvoja? Ar nėra į, pavyzdžiui, tuos pačius kietuosius diskus žiūrima kaip į eilinę elektroninę atlieką, kurią galima utilizuoti, o galbūt kažkam nunešti, kažkas už tai sumokės kažkokius pinigus ir neva tai naudos savo kompiuteryje. Žodžiu, tai yra klausimai, kurie yra pakankamai svarbus ir mano galva jie iki galo išspręsti tikrai nėra. Aš nesulinkęs suabsoliutinti, aš puikiai suprantu, kad kibernetinio saugumo lygis labai skiriasi skirtingose institucijose. Jeigu mes kalbam, pavyzdžiui, apie kokią nors valstybės saugumo departamentą, aš tikiu, kad ten tikrai yra įdiegtos rizikų valdymo sistemos, kurios turėtų būti labai efektyvios, ar ne? Bet kai mes kalbam apie institucijas, kurios galbūt yra mažiau susijusios su jėgos struktūromis, specialiosiamis tarnybomis, ten į tai gali būti žiūrima kur kas labiau pro pirštus ir tiesą pasakius, buvo įvardintos to paties Arno kelios institucijos, bet aš buvau prašytas viešai jų nelinksniuoti, kur man akivaizdu, jog ten duomenis gali būti svarbus ir svarbus ne tik mum. Ir svarbus net tik kitų valstybių specialiosiam tarnybom. Tai gali būti duomenis, kurie gali būti svarbus verslo konkurentams, tai gali būti duomenis, kurie yra svarbus konkurentams užsienyje, ar ne, kurie į Lietuvą žiūri kaip į kažkokią rinką, arba kaip į konkurentę pasaulinėje rinkoje. Žodžiu, šitoje vietoje klausimai yra pakankamai svarbus, aš manau, kad juos spręsti reikėtų ir tų klausimų yra ne vienas. Turbūt ekologiją išskiriau mažiausiai dėmesio, mes su Arno apie tai taip pat kalbėjomės, bet man atrodo, kad tai yra visiškai akivaizdu. Tai yra, kuo daugiau mes gaminame, kuo daugiau mes pasiduodame tam tai tokiai vartotojiškai kultūrai, kad mums reikia kiekvieną kartą vis naujesnio ir naujesnio ir naujesnio įrenginio, nesvarbu, kad senesnis įrenginys gali puikiausiai tarnauti, nesvarbu, kad kartais tai iš viso yra prasilenkama su sveiku protu, nes yra labai labai maži atnaujinimai, praktiškai technologinių požiūrių nėra naujoje versijoje įrenginio, pavyzdžiui, mobilaus telefono, nieko labai skirtingo ir ypatingo, tačiau tas pats statuso klausimas, kad tu turi kažką naujausio, greičiau galbūt įsigyji negu visi kiti, labai labai dažnai verčia daryti neapgalvotus sprendimus ir pirkinius. Na, kalbant apie valstybės institucijas, aš manau, kad ten klausimai yra šiek tiek kiti. Nori žinoti, kaip yra iš tiesų. Kas iš tiesų svarbiausia? Turto valdymo problema viešajame sektoriuje apskritai yra sisteminė problema. Ir tai nėra pavieniai atvejai, tai yra visa sistema neūkiško požiūrio į viešo sektoriaus turtą. Didžiausia problema yra ta, kad visi įsivaizduoja, kad tie, kas turtą valdo kaip savo neva, tai jie valdytų kur kas efektyviau jį, nes niekas nevaldo savo turto taip kaip viešas sektorius. Viešas sektorius turi perteklių turto, ne tik nekilnojamo turto, bet ir viso kito inventoriaus. Ir ne tik, kad nesugeba jo efektyviai panaudoti, jį kaupia, sandėliuoja. Ne, aš neįsivaizduoju kam, pelyčių džiaugsmą aš įsivaizduoju, nes mes turim pavyzdžių, kai 30, 20, 10 metų, 5 metus, gūli nauji neišpakuoti daiktai, turto vienetai, kurie niekam nenaudojami. Kodėl valstybė nesugalvoja priimti tokio sprendimo, kad būtų tiesiog centralizuotas kažkoks sandėlis padarytas ir mes visi matytumėm tame sandėlyje turto vienetus, mums jų nereikia papildomai leisti lėšų. Aš įsivaizduoju, kad ne tik mano matyti atvejai yra tokie, bet ir daugelėje sričių lygiai taip pat yra to turto prikaupta, prisandėliuota ir didžiąją dalimi niekas net neįsivaizduoja, kiek jo turi. Vienas tokių klausimų yra ypatingai brangi įranga. Dažniausiai mes kalbame apie mediciną. Todėl, kad kai mes kalbame apie kompiuterizuotą darbo vietą, daugelis įsivaizduoja, kad tai yra notebookas, kompiuteris nešiojamas arba stacionarus kompiuteris, jo kaina gali būti nuo kelių šimtų iki kelių tūkstančių eurų.
Bet kai mes kalbam apie specializuotą medicininę įrangą, mes galime kalbėti apie milijonus už vieną pirkinį. Na, prisiminkite gamą peilį, prisiminkite kitus panašius pirkinius ir jūs pamatysite, kad tai yra milžiniškos sumos. Įsigijant per 7 milijonus kainuojantį gamą peilį, kiti medikai buvo pasisakę, kad yra ir kitų šio laikinių technologijų, leidžiančių taikyti panašų gydymą, tik kainuojančių mažiau. Tada kyla ir kitas klausimas, ką mes darome su tokia brangia technika, kai baigėsi jos eksploatavimo laikas, tačiau jos likutinė vertė yra taip pat labai labai didelė. Medicinos įranga, kuri ten rengeno aparatai kažkokie, kitokios paskirties aparatai, kurie kainuoja milijonus ir jų vertė dažniausiai labai lietai krenta rinkoje. Šiaip šioje vietoje sunku kažką pakomentuoti, nes mes ją neprekiaujam, bet faktas, kad kažkur jinai dingsta. Aukcionų nematom realiai viešų. Vienintelį, ką pamačiau, prieš kokį gerą mėnesį Lazdynų ligoninė pardavinėjo savo įrangą viešai. Kažkodėl jie sugalvoja taip. Bet šiaip kažkur ta įranga nugaruoja, kaip sakant. Ir sunku pasakyti kur. Tai sudėjus visas ligonės, visus senus rengenus, kurie galėtų išvažiuoti į Afriką ir toliau dirbti, tai sunku pasakyti, kur jie atsiranda. Gal kažkas sandėliukė, gal kažkas išperka per galinės duris, kaip sakant, už pigiau, bet tikrai neatsiranda viešuose aukcionuose, kiek mes stebim aukcionus, dar nematėm. Mums nusišikt ant to, kaip veikia technologija, mums rūpi tik viena – praturtėt. Ateina vakarų vertybės pas mus, ta viešumas, skaidrumas. Bet dažnai būna užkulsiniai aukcionai, kur yra kviečiami tik tie, kurie žino apie tą aukcioną. Kartais mes sužinom netikėtai, ne visi būna labai patenkinti, kad įsibraunome į tuos aukcionus. Čia turėjom vieną aukcioną, kuris buvo vienos valstybinės įmonės organizuojamas ir kilogramais buvo parduodami daiktai. Mes kilogramais pirkti negalim, mes esam neutilizatorius, mes esam tik pardavėjas, neturim tos licencijos utilizavimo, kai reikia utilizuojam kitur, tai kilogramais nupirkti negalim daiktų. Tai mes su jais sutarėm, sako, mes dalyvausim aukcionę, jeigu jūs mums daiktais po to išrašysi tos sumas. Nu, jie sutiko. Tik tai buvo sunku statyti kilogramais, mes perkam dažniausiai daiktais, modeliais, pavadinimais, tai tiesiog vien dėl to dalyvavom, kad laimėti. Ir pastatėm kilogramais, vabank, kaip sakant, arba pralošim gavę tos kilogramus, arba ne. Ir iš tikrųjų mes laimėjom tą aukcioną, kaip bus iš tikrųjų, ar uždirbsim, ar pradirbsim, kai baigsis pilna sutartis, nes sutartis 5 metų. Tada skaičiuosim iššiukus, bet iš esmės laimėjom aukcioną ir tom džiaugiamės, ir kad privertėm valstybinę įmonę paversti daiktus vėl atgal į daiktus iš kilogramų. Nors matomai buvo aukcionas sukurtas, kad kažkas tiesiog išsivežtų utilizuotos daiktus. Kai tavo šaldytuvas būna piktas, jis urzgė taip. Kai laikradys susinervina, jis saka, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. O telefonas šaukė. Kai automobilis nenori klausyti, jis atsikalbinėja šitaip. Arba tėtych, jei daiktai kalba, jie gali tave parduoti. Parduok juos pirmas. Na ir visiškai pabaigai paskutinis aspektas, tai yra stigma, kad tu perki kažkieno jau naudotą daiktą. Ir iš čia kyla labai daug stereotipų, kad tas daiktas bus prastas, nepatikimas, kad tu pats kažkaip keistai kitiem atrodysi, kad tu negali nusipirkti naujo daikto. Bet Arnas primena, kad na, dauguma lietuvių važinėja automobiliais, kurie buvo kažkino iki tol jau vairuoti, nes mes tiesiog neturime pakankamai pajamų, kad galėtume masiškai pirkti automobilius iš automobilių salonų, juos naudoti, nežinau, ten 5 metus ir paskui keisti, kaip galbūt kai kuriuose vakarų Europos šalyse daug kas daro. Bankininkai visada reguliuoja kainą savo naudai. Bet Lietuvoje turbūt nieko nenustebins ir niekas į tave kažkaip skersai, kreivai, žvairai nežiūrės, jeigu tu vairuoji automobilį, kuris yra parvarytas iš Prancūzijos, ar Italijos, ar Belgijos, ar Vokietijos. Tai yra normalu. Dar daugiau, Arnas primena, kad mes turime vieną ragį. O kaip norėčiau švėti. O vienaragiais vadinasi startuoliai, kompanijos, kurios
pritraukia milijardą ir daugiau dolerių. Tai yra Vinted, kur žmonės pardavinėja savo daiktus. Ir prisiminkite, kaip savo laiku taip kreivai buvo žiūrima į humanos parduotuvės, kad kažkas štai prasiveža rūbus iš vakarų Europos, labai dažnai buvo kalbama, kad tai yra vos ne labdarai, išmetami rūbai, na, apsukrus verslininkai iš Lietuvos juos susirenka, parduoda čia už labai nedidelę kainą, na ir tiem žmonėm, kurie iš tikrųjų neturi pinigų, tai yra neblogas pasirinkimas. Ir aš atsimenu, kaip daug pakankamai žinomių žmonių sakydavo, kad mes ten einam dėl to, kad mes ten randam tikrai labai stilingų drabužių ir ten galima kažkokius dalykus pakeisti, persiūt arba tiesiog derinant tam tikrus dalykus atrodyti labai gražiai ir puikiai. Na, o dabar, kai mes kalbam apie Vinted, tai apskritai aš manau, kad ten turbūt pagrindinė masė žmonių, tai yra tikrai pakankamai aukštas pajamas turintis, išsilavinę žmonės, kompiuterio tikrai nebijantis žmonės ir panašiai. Ir tiesą pasakius, jeigu mes pasižiūrėtume į vakarus, mes pamatytume, kad ten atsiranda kaip tik nauja tendencija, jinai jau senai susiformavusi, tai yra dalinimosi ekonomika, tai yra iš tikrųjų prikelti daiktą antram gyvenimui yra gerai, tai yra gerai planetai, tai yra gerai mūsų piniginiai, tai yra gerai mums visiems. Čia yra kaip su automobiliais. Pusė Lietuvos važinė, ne ką pusė, 90% naudotais automobiliais, jos perka ir tame stigmos nėra, bet iš tikrųjų perka ir kompiuterius. Ten skelbimų puslapį pilni drabužius dabar jau perka, yra vienaragiai įvairūs, kurie pardavinėja. Bet čia stigma yra valstybinės įmonės. Viena gal yra dalis dėl to, kad dalis darbuotojų yra jau vyresnio amžiaus, gyvenę tarybiniai Lietuvoje, kur sunku buvo naudų daiktų gauti, galvoju, gal stigma atsiranda iš to, kad tiesiog ko neturėjai jaunystį, vaikystį, nori dabar turėti ir tiesiog perki naujus. Gal iš to atsiranda kitas dalykas, atrodo, kad jeigu turėsi naudotą, atrodysi prastai prieš kaimyną, gal Lenką, ten Latviją, Estą, nežinau, Baltarusius. Bet iš tikrųjų tos aplinginės šalys irgi naudotos naudoja kompiuterius, jeigu jie pasidomėtų giliau, tai gal ta stigma dingtų, kad visi taip naudoja, parduoda, keičia, mainosi ir taip toliau. Audituojant, vertinant, tai smagiausia žiūrėti tuos paskutinius mėnesius, nes pamatai tokių pirkinių, kurių iš tiesų net nesugalvotum pats įsigyti turėdamas pinigų, nes efektyvumas jau tada antroeiliai, pirmoeiliai atsiranda sprendimai išleisti pinigus, ne panaudoti trūkstamiems kažkokiems įsigijimams, bet juos išleisti. Galiausiai, jeigu mes turime likutį nepanaudoto, per metus mes išgyvenam iki to likučio ir mums nereikia, tai ką mums įleisti, mes sugražinam biudžetą, biudžetas atgal finansuoja tuos prioritetus. Bet to prioritetizavimo labiausiai ir trūksta viešajam sektoriui. Jie tiesiog ima urmų viską, ką įmanoma, pasideda gabaliuką ir pamiršta tą gabaliuką. Kaip ir sakiau, aš noriu tokių epizodų taip pat kuo daugiau, nes mano galva tai yra tam tikrai prasme receptas, kaip mes galėtume visi gyventi šiek tiek geriau. Turto apskaita. Turto vienetai apskaitomi tam tikrame subjekte, viešojo sektoriaus subjekte, ir tie perdavimai yra truputėlį komplikuoti, nes turi būti sprendimai, nurašymai, pripažinimai nereikalingų. Vat, kad surinktumėm be šitų biurokratinių procedūrų ir sukrautumėm vieną vietą ir mes tada pasiemame, kad kam reikia iš tos vienos vietos, tai jie nėra taip lengvai gyvenami. Tai versle tai būtų paprasta padaryti, ypatingai sistemos kažkokios, tai organizacinės sistemos, kad ir didesnės apimtyje. O viešajame sektorėje tai yra sudėtinga, nes yra tam tikros gan griežtos procedūros. Ir nesilaikant, mes sakom, kad netinkama apskaita, netinkamai atvaizduojamas tam tikras turtas ir taip toliau. Iki kitos savaitės. Didžiausios jums sėkmės. Iki. Tiesa yra svarbu.